vaizdas, kurį matome, yra iš Alytaus miesto. Vakar finišavo Top Sport pirma lyga, šiandien finišavo ir LFF antros lygos A diviziono kovos, metas finišuoti ir Top Sport A lygai pastarąsias dviejas rungtynes Top Sport A lygoje. Dabar Šiaulių komandos ataka, Martynas Datkus ir čia turėjo galimybę ten. Dabar Dainavos komandos ataka, Mandričenko pats nesmūgiuoja, Odi Abdulahi tą tikrai gali daryti. Šiame sezone buvo rinkti kaip geriausi jaunieji žaidėjai per konkretų mėnesį Šešplaukis, dabar jau Šiaulių ataka, smūgis ir 1-0, Deividas Šešplaukis primena apie save prasidėjus 17 minutei. Išpildo situaciją Deividas, jo įvartis su Džiugu, bet neturi pranašumo su Panevėžiu. Čia buvo žaidimas ranka ir Donatas Šimėnas fiksuoja 11 metrų baudinį. Davis Ikaunekas prieš Mickevičių atspėja kampą vartininkas, bet smūgis preciziškai tikslus į kampą. Du gynybos grandies žaidėjai buvo simbolinėje 35 turo vienuolikėje. Čia klysta Gustas Baliutavičius ir už tą klaidą sumoka Stanislavas Sorokinas, muša. O matome Gusto Baliutavičiaus reakciją ir emocijas. Na, be abejo, apmaudi vartininko klaida, Sorokinas tą klaidą išnaudoja ir Dainava antrose rungtynėse pailiui. Sausų rungtynių neturės nei abu vartininkai, nei komandos. Čia šansas ir 2-2 Alytaus Dainava. Lipa iš duobės ir išlipa dar pirmajame kėlinyje. Dimitro Mandričenko mušo įvartį ir tai yra pirmasis jo įvartis šiame sezone. Rezultatas 2-2. Dar vienas Šiaulių bandymas ir dabar jau Abdulahis ne tik prasižengia, bet ir gauna geltoną kortelę. Simonas Paulius ir čia jau pražanga. Ir dar geltona kortelė Simonui Pauliui. Čia smūgis galva ir Virpstas. Progas tiek vienoje, tiek kitoje aikštės pusėje antrajame kėlinyje. Dabar jau Dainavos atsakymas Baptalovskis tarp kelių varžovų ir galiausiai Baravykas ten prisijungia. Čibukienvosų griebėsi už galvos Mandričenko. Dar viena pavojinga situacija, čia jau Šiaulių komandos pavojus kuriamas varžovams. Šių rungtynių garsą, na dabar galbūt pasižiūrėkime Dainavos išpuolį. Odi Abdulahi lieka su kamuoliu, Baptalovskis, jo smūgis, Virpstas ir kamuolys vartuose. Alytaus Dainava triumfuoja, įvartis yra skaitomas. Ant linijos ten riedėjo kamuolys, bet atrodo, kad Virpstų pagalba įsisuko į vartus ir Dainava švenčia. Trečias įvartis, 74 minutę. O čia daug įvykių ir dabar jau ateina aiškinti santykius Renatas Banevičius. Na, būtų gerai, kad be didesnių aistrų čia viskas baigtųsi. Oi, dar vienas smūgis su vartų konstrukcija. Žaidus maždaug 20 minučių komanda atsilikinėjo 0-2. Dar pirmajame kėlinyje ekipa sugebėjo lyginti rezultatą, o antrajame kėlinyje Baptalovskis mušė pergalingą įvartį. Galutinis rezultatas Alytaus Dainava 3, Šiaulių futbolo akademija 2.